Naudojantis detaliaja paieška, galima susiaurinti ir patikslinti gaunamą rezultatų sąrašą pagal konkrečius paieškos kriterijus. Pasirinkite detalioji paieška. Detaliosios paieškos langą sudaro 4 paieškos elementų grupės. Užklausos formulavimo sritis, bibliotekos duomenų pasirinkimo dalis, dokumento tipo ir formos pasirinkimo dalis ir kiti paieškos kriterijai. Paiešką galima atlikti paieškos kriterijus nurodant tiek vienoje konkrečioje paieškos elementų grupėje, tiek užpildant skirtingų paieškos elementų grupių laukelius. Pradėkite nuo užklausos formulavimo. Numatytieji paieškos kriterijai – pavadinimas ir asmenvardis. Lauke paieškos frazė ar fragmentas – rašykite ieškomo dokumento pavadinimą. Pradėjus rašyti, sistema teikia pasiūlymus, pasirinkite reikiamą. Galite ieškoti ir pagal kitus kriterijus. Jei pasirenkate asmenvardį, galima nurodyti jo tipą – autorius, dailininkas, vertėjas ar kita. Tačiau jį pasirinkite tik tuo atveju, jeigu tiksliai žinote. Norint gauti tikslesnius paieškos rezultatus, reikia nurodyti frazės atitikimą. Galimos parinktys – visi žodžiai. Sistema suras leidinių įrašus, kuriuose bus visi paieškos srityje nurodyti žodžiai ar jų fragmentai. Bet kuris iš žodžių. Sistema suras leidinių įrašus, kuriuose bus bent vienas iš paieškos srityje nurodytų žodžių. Tiksli frazė. Sistema suras leidinių įrašus, kuriuose bus paieškos srityje pateikta tiksli frazė. Frazės pradžia. Sistema suras leidinių įrašus, kuriuose frazės pradžia atitinka paieškos srityje įrašytą frazę. Paiešką galima tikslinti reikšminius žodžius įrašant keliuose paieškos laukuose, juos sujungiant loginiais jungtukais. Ir šis jungtukas užtikrina, kad kitoje eilutėje įrašyti žodžiai būtų įrašuose atrinktuose į paieškos rezultatų sąrašą. Arba šis jungtukas užtikrina, kad bent vienas iš paieškos lauke įrašytų žodžių būtų įrašuose atrinktuose į paieškos rezultatų sąrašą. Ne. Šis jungtukas pašalina įrašus, kuriuose yra nepageidautinas žodis ar žodžiai. Pavyzdžiui, ieškome knygos Liūdnos smegenys. Pasirenkame frazės atitikmenį, tiksli frazė, loginį jungtuką ir paieškos kriterijų asmenvardis. Nurodome jo tipą, vertėjas. Į paieškos lauką įrašome vertėjo pavardę ir vardą. Karvelis, Mantas. Spaudžiame ieškoti. Jei norite įrašyti dar daugiau paieškos kriterijų, galite spausti Pridėti naują eilutę. Jei norite, kad paieška būtų atlikta vienoje ar keliose bibliotekose, užpildykite paieškos elementų grupę Bibliotekos duomenys. Norėdami greičiau rasti konkrečios bibliotekos pavadinimą, įrašykite žodį iš pavadinimo ar jo fragmentą.
Pasirinkę konkrečią biblioteką, paiešką galite siaurinti nurodydami bibliotekos fondą, filialą, katalogo dalį ar kolekciją. Jei esate prisijungę prie portalo, reikiamo leidinio galite ieškoti ir paspausdami Pasirinkti mano bibliotekas. Paieška bus vykdoma tik tose bibliotekose, kuriuose esate registruotas. Tuomet negalėsite pasirinkti filialo ar fondo. Paieškos elementų grupėje tipas ir forma, paieškos rezultatų sąrašą galima susiaurinti laukelyje tipas, pasirenkant vieną ar kelias leidinių grupės, pavyzdžiui, elektroniniai ištekliai, knygos. Galite nurodyti leidinio formą ir arba požymį. Norėdami rasti leidinius skirtus tiksliniai auditorijai, pasirinkite paieškos elementų grupę daugiau paieškos kriterijų. Laukelyje tema ir auditorija rinkitės norimus filtrus. Šioje paieškos elementų grupėje galite nurodyti temą arba dalyką, nustatyti leidinio publikavimo duomenis ir kalbą. Pavyzdžiui, ieškodami leidinių apie asmenį, laukelyje dalykas, įrašykite asmens pavardę ir vardą. Pradėjus rašyti pavardę, sistema teikia pasiūlymus, kuriuos galite pasirinkti. Ieškodami leidinių pagal publikavimo datą, naudodamiesi kalendoriumi, nurodykite metus, mėnesį ir dieną. Norėdami rasti vertimus iš kitų kalbų ar į kitas kalbas, pasirinkite skiltį Kalba ir vertimai. Pavyzdžiui, ieškome Justino Marcinkevičiaus kūrinių vertimų į kitas kalbas. Paieškos lauke asmenvardis, langelyje autorius. Įrašykite Marcinkevičius Justinas. Pasirinkite kalbą, kurios vertimų ieškote. Pažymėkite varnelę verstą iš originalo kalbos. Prisijungę vartotojai turi galimybę paiešką pagal pasirinktus kriterijus išsaugoti, ją naudoti pakartotinai, koreguoti ar papildyti. Atkreipiame dėmesį, kad naudojantis detaliaja paiešką, visų paieškos laukų pildyti nereikia, net jei tiksliai žinote visus ieškomo leidinio duomenis. Paiešką galėsite tikslinti, naudodami filtrus gautame paieškos rezultatų sąraše. Jei per šį pristatymą neišgirdote atsakymo į savo klausimą, pagalbos puslapyje, dažniausiai užduodamų klausimų skiltyje, peržiūrėkite dalį leidinių paieška. Taip pat savo klausimą galite pateikti tarnybai Klausk bibliotekininko.